tout vient à point, à qui sait attendre. O dabar didžiausias Lietuvoje prancūzų kalbos įvertinimo centras. Je m'appelle Birutė et vous regardez une commission de télévision 7 jours à Kaunas. Alors, la situation est un petit peu paradoxale, c'est-à-dire que le français, un petit peu comme l'allemand ou d'autres langues que le russe ou l'anglais, souffrent de la concurrence. Il y a une petite... effectivement, elle ne prospère pas, elle est plutôt en baisse dans beaucoup d'établissements. Mais c'est un paradoxe parce que, parallèlement, les gens ont très envie, et on voit les jeunes ont très envie d'apprendre le français. Et il y a des indicateurs qui montrent que les gens sont de plus en plus intéressés par la France, la connaissent mieux. Si tu ne parles pas une langue étrangère, tu ne peux pas parler ta langue maternelle. Kokia užsienio kalba norėtumėte prabilti jūs? Vytauto Didžiojo universiteto užsienio kalbų institutas siūlo rinktis iš 30 užsienio kalbų. Paprastai per semestrą yra dėstoma apie 20. Čia jų mokytis ateina ne tik studentai, laukiami visi norintys. Viena iš populiariausių – prancūzų kalba. Būtent jos tarptautinį egzaminą mūsų apsilankymo metu laikė pradedantieji. Car depuis décembre 2013, où la Lituanie a présidé le Conseil de l'Union européenne, il y a eu une grande vague de formation aux Français, des hauts fonctionnaires, et la Lituanie participant de plus en plus dans les institutions internationales, on sent qu'il y a une ouverture et que les gens commencent de plus en plus à comprendre qu'il faut diversifier, pas simplement se concentrer sur l'anglais. Prancūzų kalba ilgą laiką dominavo tarp pasirenkamų kalbų, tai yra daugiausia studentų rinkdavosi. Na, dabar šiek tiek užleido į pirmą poziciją ispanų kalbą, bet iš tikrųjų pozicijas išlaiko. Ir ypač pridėjo prancūzų kalbos populiarumui Delfų egzamino atėjimas į mūsų institutą. Tai yra mūsų studentai gali laikyti, kai baigiamąjį egzaminą, būtent Delfų egzaminą. Delf testas tai yra tarptautinis testas ir svarbu tai, kad jis galioja visą gyvenimą ir atveria plačias galimybės mokytis, studijuoti visose frankofoninėse šalyse. Žinoma, reikia pasiekti B2 lygį, mažiukai irgi yra mums labai svarbus, mes juos susiauginsim ir tas A1 lygis jis yra irgi labai svarbus, čia tarsi būtų namo pamatai. Koks bebūtų gražus namas, kokios bebūtų brangios medžiagos, jeigu pamatas bus prastas, tas namas subirės, taip ir čia. Klausėme mūsų studentų pasirinkusių mokytis prancūzų kalbos, būtent Delf kursą, kodėl jie pasirinko. Tai iš tikrųjų priežastys yra labai įvairios. Vieni tiesiog sako, aš myliu Prancūziją, aš myliu šią kalbą, man ten viskas patinka ir labai gražu. Kiti yra labiau pragmatiški, kalba apie tai, kad, sakykime, mokėdami anglų kalbą ir prancūzų kalbą, jie planuoja savo karjerą, tarkime, ES institucijose. Negana mokėti kalbą, bet reikia žinoti, ko reikalauja egzaminas, kaip reikia pateikti tiek kalbą, tiek save, tiek savo nuomonę. Alors, selon moi, parler le français, c'est quelque chose de très bénéfique pour les Lituaniens. Les Lituaniens peuvent tirer un grand profit parce que le français souvent est associé à une langue un petit peu élitiste de culture ou de raffinement et on la cantonne à la gastronomie, à la mode, au luxe, etc. Ce qui, à mon avis, n'est pas faux, mais représente une petite partie de ce que peut apporter le français aujourd'hui. Institutas skatina pažinti ir užsienio šalių kultūrą. Būtent todėl čia veikia įvairių šalių kalbos klubai. Studentai, besimokydami kalbų, jie kartu būrėsi pagal savo interesą, kartu organizuoja veiklas, kurios apima, sakykime, ne tik paskaitas kažkokias akademinės, bet ir, tarkim, muilo operų kūrimą ar kokių nors ten veiklų, tarkime, šventė ispanų knygos dieną, išeidami į Laisvės alėją ir dovanodami rožes, nes tai yra tokia ispanų tradicija, grynai praeiviams.
Tai yra kalba ir kultūra. Neegzistuoja kalba be kultūros. Visi netgi vadovėliai skatina pažinti kultūrą. Renginiai, frankofonijos mėnesio renginiai. En Lituanie, il y a des équipes de professeurs vraiment courageux qui sont très actifs et qui tiennent à bout de bras. Je tiens à saluer leur implication, leur engagement. Et les jeunes qui sont pris en main par ces pédagogues, ces cadres qui s'occupent de l'enseignement du français, sont souvent très attentifs à leur donner une formation de qualité. Et ça se sent, c'est-à-dire qu'il y a peut-être un gain, justement, parce qu'il y a un effort qui est fait pour que le français trouve sa place. Et donc, je pense que c'est une chance pour les jeunes lituaniens. Institute galima gilinti ir specializuotos kalbos žinias, pavyzdžiui, mokytis verslo, teisės ar politikos užsienio kalbos. Čia kalbų moko daugiau nei 50 dėstytojų, 10 iš jų dėstoma kalba yra gimtoji. Si je parle du français en Lituanie, je voudrais faire une petite mention spéciale sur Kaunas, parce que j'ai créé 3 centres de passation de cet examen de connaissance du français dans les régions. Et le centre de Kaunas, ce n'est pas un hasard si le centre de Kaunas est le premier à accueillir tout un groupe appartenant à une école, donc l'école LSMU de Kaunas. Et c'est pour moi très symbolique parce que c'est de tous les centres le centre qui aujourd'hui accueille le plus de candidats et qui essaye de systématiser cette démarche d'inviter les élèves à systématiquement évaluer leur niveau en langue.